Sveiki visi, čia ir vėl aš, Gameris LT, ir mes šiandien filmuojam video, kaip atsiųsti bei naudotis Winlocker. Taigi, einame į Google ir parsisiunčiam, įvedame linką pirmą. Aš mesiu linką į descriptioną. Ir atsisiuntėme tokį Winlocker Builder 0.5. Upsi. Šitą galim išjungti ir matė tokia programa yra. Spaudžiam ant jos. Tai yra dar tokia programa, tai nuvedame desktopą. Čia nebereikės. Matot, tokia kaukolė bus išmesta. Spaudžiam ant jos ir run. Ir matot, yra toksai Winlocker Builder 5. Nu, tai čia galima įsirinkti, pavyzdžiui, stilių. Yra Matrix, Terminal, Neonite ir Garnets. Aš pasirinksiu gal Matrix. Tai čia galima užvadinti kažkaip. Pavyzdžiui, užsiblokuoji savo Windows. O čia galima parašyti, pavyzdžiui, prisijunginai. O čionais jau Locked B. Gali parašyti, nuo ko užblokuoti Windows'ai, bet čia nebūtinai. Gameris. Turbūt spėjat, kodėl aš nesu Frops programą filmuoju. Dėl to, kad man jinai neveikia. Grįžtam prie temos. Taigi. Čia įvedame savo kodą. Tai aš įvesiu, pavyzdžiui, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O čionais galite įvesti kiek kartų norite. Kad atspėtų jūs slaptažodį. Tai aš padarysiu kokiais 3. Čia paliekam ir spaudžinkit va šitą mygtuką. Ir bus OK. Tai galim išjungti. Matot, yra tokia programa Build. Tai galima ją pervadinti. Aš pervadinsiu ją Minecraft Hozone Beaver. Gerai, tai va, turim tokį programą. Ir dabar ant jos galima paspausti ir sublokuoti savo Windows. Matot, užsiblokavai savo Windows. Įsičytinai va čionais va. Va čionais va jau Locked B Gameris LT ir va. Įvedam savo kodą 1, 2, 3, 4, 5, 6 ir paspausite šitą mygtuką. Matot, ir atsiblokavau savo Windows. Tai ačiū, kad žiūrėjote, laikinkit, komentuokit ir prenumeruokit. Ir viso gero visiems.